Įspūdžiai puikus, tikrai tai puikus, na, toksai bendradarbiavimo, sakyčiau, tarp skirtingų sričių pavyzdys. Tai yra mokykla Herojus, kuriai padeda tikrai labai daug verslo organizacijos. Ir, na, vat jie priėmė vaikus, jau šiandien yra beveik 180, jeigu neklystų, vaikų. Visi gerai labai jaučiasi, tikrai su visais pasikalbėjom, puiku, kad verslas padeda, taip pat valstybė prisidės krepšeliu vaikams. Tai man atrodo, čia yra toksai, nu, tikrai nerealus pavyzdys, sakyčiau, kad taip gerai sekasi vaikam ir kad taip gražiai bendradarbiauja visos organizacijos, nes ir vadovas Herojaus mokyklos minėjo, kad na, verslas suteikė patalpas, labai prisideda įvairia parama, neužilgo atvažiuoja vadovėliai. Tai vaikai laimingi, tikrai daug mokytojų dirba, 15 mokytojų. Kaip sekasi užtikrinti na, vaikų integraciją valstybinėse mokyklose, nes kasdien tų vaikų daugėja, skaičius auga? Taip, skaičiai tikrai auga, jau šiandien registruotų mokyklose yra beveik 7000. Tai kol kas tikrai vietų turime, bet norime paraginti ir aš labai noriu akcentuoti, kad na, didieji miestai užsipildo. Ir mes kartu su kitomis ministerijomis, socialinės apsaugos ir darbo ministerija, kuri na, gyvenamą plotą reguliuoja, ir vidaus reikalų ministerija, tikrai na, kreipiame žmonės ir šeimas į rajonus, į mažesnius miestelius. Ten tikrai yra ir galimybės įsidarbinti, ir taip pat ugdymosi sąlygos geros, ir vietų yra, nes jau tikrai didieji miestai, na, jie jau yra perpildyti. Ar tie ugdymo procesai, na, vis tiek vaikai daugumoju dabar patenka į lietuviškas mokyklas, taip. Mokytojams naujas iššūkis jau gal kažkokių yra naujienų? Na, kažkokių tai labai didelių problemų nėra, mes kiekvieną savaitę bendraujame, dalinamės gerąją patirtimi. Žinote, kaip ir visur, visko atsitinka, bet na, kol kas lyg tai sekasi normaliai, vaikai integruojasi į mūsų klases, taip pat yra formuojamos atskiros klasės mokyklose, išlyginamosios klasės, mokosi lietuvių kalbos. Na, taip pat pradeda dirbti mokytojai, kurie moko ukrainiečių kalbos ir literatūros, tai kol kas sekasi tikrai labai neblogai. Dėl šeštadieninių mokyklų, ar sekmadieninių mokyklų. Taip, tai taip, na, taip, mes turime jau finansavimą sekmadieninėms mokykloms, buvome vakar susitikę su Ukrainos ambasadoriumi, pasikalbėjome apie galimybės, kadangi visgi ukrainiečių bendruomenė, ukrainiečiai turėtų organizuoti sekmadieninės mokyklas, tai yra ukrainiečių kultūros tokie nedideli židinukai, tai žinome, kad atkeliauja čia ukrainiečių tarptautinė mokykla, kuri dirbs irgi šeštadieniais ir būtent bus orientuota į na, ir dalykų ukrainiečių kalba mokymą šeštadieniais ir na, kultūrinius įvairius renginius. Tai mes esame pasirengę prisidėti ir raginsim ir kitas ukrainiečių bendruomenės, kaip sakant, organizuoti sekmadieninės mokyklėles ukrainiečių vaikams. Klausykite, prašau, kaip sekasi įveikti kalbos barjerą ukrainiečių vaikams, nes dažniausiai tai būna vienintelė kalba, kurią jie moka užsienio, tai būna rusų kalba. Angliškai dažnai pasitaiko, neturi tiesiog kalbėjimo įgūdžių, bet vis tiek vaikai patiria tokį stresą, kaip va, pavyksta iš kalbos. Na tikrai pastebėjome, kad anglų kalbos žinios nėra labai geros, bet vaikai yra vaikai. Tikrai jie žymiai paprasčiau priima visus pokyčius ir va čia mes matome, kad jau gali pasisveikinti, atsisveikinti ir rašo lietuviškai, kas labai nustebino mergaitė, skaitė gana sudėtingą tekstą pati pasirašius. Na tai tikrai vaikai turbūt, na mes visi žinom, kad jie yra imlus kalboms, jiems nėra labai sudėtinga, jo labiau, kad kiekvieną dieną bendrauja. Tai na, mūsų mokyklose čia vat, gal daugiau ukrainiečių vaikų, taip pat aišku yra ir lietuvių vaikų, kurie čia mokosi, jie bendrauja kartu, kalbasi, na ir susikalba. Sakykite, prašau dabar, kaip manote, kiek tų vaikų liks ateityje Lietuvoje, nes karinis konfliktas tęsės sunku pasakyti kiek laiko, dalis jau žmonių grįžta karo pabėgėlių, dalis, aišku, čia lyg gal maždaug skaičiavimai yra apklausos. Ne, skaičiavimų mes tikrai neturime, bet vat, ir šiandien kalbėjome su mokytojoms ir jie sako, jeigu mes iš pat pradžių galvojom, kad grįšime iki vasaros viskas kažkaip tai išsispręs ir vienai par kitaip grįšime į Ukrainą, tai na, ta tokia viltis, jinai yra stipriai prigesusi
Ir tikrai vat, ir mokytojas sako, nežinia, nes miestai sugriauti, kada jie bus atstatyti, neaišku. Ir todėl tikrai labai sunku pasakyti, kada grįžti. Tiek vaikų tu negali išvežti į nežinę. Čia vaikai turi mokymosi galimybės, jau, kaip sakant, tėvai pradeda dirbti. Tai tikrai matyt dalis jų ir liks. Ir tikrai kalbantis ypatingai su abiturientais, tai kai kurie sako, kad taip mes norėtumėm čia studijuoti, norėtumėm pasilikti. Dar norime paklausti apie politinę situaciją, Kaune, jau labiausiai Kaune rinkta Seimo narė ir Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos skyrių sueigos pirmininkė. Kaip vertina dabartinę mero situaciją, kada jis vis laukia vis daugiau kritikos dėl verslo, kuris Rusijoje yra vykdomas ir kažkaip jam ten vis nesiseka sustabdyti? Kokių jisai turėtų sprendimų imtis, jau labiau, kad yra raginamas atsistatydinti? Na, man atrodo, kad tikrai ta situacija yra netoleruotina, jinai tikrai jau turėjo, sprendimai jau turėjo būti priimti. Tas tokios abejonės ir neiškumas, kas čia vyks su verslu, tikrai, man atrodo, na, yra neleistini dalykai ir nesuprantami dalykai. Tai, man atrodo, kiekvienas politikas turi prisimti atsakomybę ir tas korupcijos voratinklis, kuris yra šiuo metu, kaip matome, na, įsišaknyjęs, ko gero, savivaldybėje, tai jisai tikrai, na, turi spręsti šitos klausimus. Kalbant apie būsimus vietos savivaldos rinkimus, ar jūsų atstovaujama partija jau nusprendė, koks kandidatas bus keliamas į mero postą, gal jau yra kažkokių diskusijų, personalių aptarimų? Na, Tėvynės sąjunga turi savo procesą, kaip ta prasme renka ir kaip organizuoja merų atrankos į mero poziciją. Na, visą procesą, tai tas procesas po truputį jau prasideda, tačiau, na, mums turbūt labai svarbu, kad ne tiek kada mes apsispręsim, kasgi bus tas kandidatas į merus, bet, na, kad mes turėtumėm patį geriausią telkinti kandidatą. Tai, na, tikrai dėsime visas pastangas, kad tas kandidatas būtų toks, kuriuo pasitikėtų kauniečiai ir manau, mums čia šiuo atveju tikrai reikia plataus sutarimo.